Atidavimo Kristui malda. Tau viešpatie Jėzau, apšviečianti šviesą, išlaisvinanti tiesą, atiduodu savo protą, atmintį ir vaizduotę, visas savo mintis, visą savo pažinimą. Leisk viešpatie gyvenimą, žmonės ir įvykius žvelgti tavo žvilgsniu. Įrašyk manyje savo mintis, idealus, supratimą ir savo vertybių skalę. Tau atiduodu savo valią, suvienik ją su savąja. Tavo galiai patik visus savo planus, troškimus, svajones ir pastangas. Tau atiduodu visus savo jausmus, kompleksus, apvalyk juos, kad visuomet atitiktų tavo jausmus. Tau atiduodu savo kūną, dvasę šventovę, visus skirtingai veikiančius jo narius, jų pojūčius, atiduodu savo sveikatą ir energiją. Te ateinie pas mane tavo karalystė, į mano šeimą, pas mano draugus. Ir į visą pasaulį. Amen.